Na, o dabar mes esame Lietuvos Respublikos Seime ir su Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos pirmininku bei frakcijos vadovu pakalbėsime keletą minučių apie šitą Lenkijos parlamentarų tikėkimės, kad privačią iniciatyvą uždrausti pas save lietuvišką į nacionalizmą. Taigi, ponia Ramūnai, ką jūs galvojate apie tą iniciatyvą ir kas lypi po žodžiu lietuviškas nacionalizmas, kuris prilyginamas rusiškam šovinizmui? Aš manau, kad tai yra tiesiog kažkokia tai individuali, kažkuri tai Seimo narių Lenkijos iniciatyva, kurie tikrai nėra tos valstybės požiūrės. Ir aš manau, kad kai prasidėjo, taip ir pasibaigs staiga ir visiems laikams, nes nemanau, kad galima Lietuvą būtų traktuoti ir tai, kaip, kokią mes turim užsienio politiką, kaip kažkokį nacionalizmą. Mes tikrai gerbiam tautinės mažumas, tikrai atšilgiam jų poreikius ir čia Seime, Lietuvos Seime, Lenkų rinkimo akcijos atstovai labai darniai balsuoja daugelį socialinių klausimų ir taip toliau. Taip, jie galbūt turi vieną kitą skirtingą požiūrį tam tikrus sprendimus, bet čia jokios įtampos nesijaučia. Taip pat nemanau, kad kokia nors įtampa jūsiasi savivaldybių tarybose ar ten dar kažkur. Tai jeigu šnekate apie lenkakalbius žmonės Lietuvoje, tai aš nemanau, kad kas nors galėtų pasakyti, kad kas nors diskriminuoja juos ir taip toliau. Aš manau, kad mes tokia valstybė, kuri rodome ir galėtum šnekėti ir istoriškai apie tam tikrą demokratinį procesą, pagarbą kitiems žmonėms ir tas šiuo atveju galėtum būti pavyzdžių daugelį kitų šalių ir šiuo požiūriu galbūt kai kuriems Lenkijos Seimo nariams tiesiog norėjosi kažkokiu tai politiniu pliusu gal ir jie nenagrinėdami realios situacijos, nebandydami matyti skirtumų tarp Lietuvos, pavyzdžiui, Rusijos, tai tos klausimus sugretina, kas man atrodo visiškai nepriimtina. Galėtų čia būti kokie nors revanšistiniai siekiai, na, aš turiu galvoj, kad Lenkijoje vis tiek tarp kai kurių sluoksnių yra gajus įsitikinimas, kad Vilnius yra Lenkijos miestas. Gal yra tokių žmonių, bet aš nemanau, kad politikoje Lenkijos, oficialioje politikoje yra tokių minčių. Tiesiog tai, kaip ir kiekvienam Seime, ir Lietuvos, ir Lenkijos, ir kitų šalių parlamentuose galim rasti žmonių, kurie yra radikalus labai savo nacionalistiniuose požiūriuose ir jie galbūt šneka ir taip. Bet tai yra normali demokratija. Visose parlamentuose visi Seimo nariai arba parlamentarai yra renkami žmonių ir kiekvienoje visuomenėje yra skirtingai mąstančių žmonių ir šiuo atveju nacionalizmas nėra lietuviškas arba lenkiškas arba vokiškas išradimas. Tai yra tiesiog dalis visuomenės turi tokį požiūrį ir manau, kad kiekvienas požiūris turi būti gerbiamas, jisai neturi pereiti tam tikrų ribų ir neturi įtakoti visuomenės gyvenimo, pakeisti to demokratinio proceso, bet šnekant apie Lenkų, vat, jeigu parlamentarų vieno ar kito pasiūlymą, tai pirmiausiai kiekvieną nuomonę reikia gerbti, bet Lenkų parlamentas, Seimas šiuo atveju, matyt, kad šitokio dalyko nepalaikytų jokiais būdais, nes kiek aš suprantu situaciją, tai ir Lenkų Seimas, ir Lietuvos Seimas suinteresuoti gerinti santykius, išvelgiant į geopolitinę situaciją ir tai, ką mes esam kaimynai. Neišvengiamai mes turim gerinti santykius. Pone Ramūnai, Lenkijoje ne tiek jau daug likė yra lietuvių kompaktiškų telkinių, tai Punskas, Seinai jau yra, tai Pramaišiui, kitur praktiškai jau nebėra. Ar negali iškilti, ar nekyla dabar, sakykime, tam tikras pavojus, kad tie telkiniai ir toliau mažės, o Lietuvos pastanga padėti jiems gali būti ir traktuojama kaip nacionalizmas? Aš suprantu, kad yra istoriniai procesai, nutautėjimas, jisai mūsų žmonių tarpe, kurie migruoja į vairias šalis, taip pat tas procesas yra ir jis yra gana aktyvus, tikriausiai gerokai greitesnis, negu jisai yra Lenkijoje tarp lietuvių kilmės žmonių, bet tai yra natūralus procesas, yra žmonės gyvena tose visuomenėse, jie derinasi su tom kultūromis. Mūsų pastangos jos bet kokiu atveju turi būti ir aš manau, kad nei mes Lenkų pastangų padedant lenkakalbiams Lietuvoje nevertinam kaip nacionalizmo, nei jie turėtų tai vertinti. Tiesiog galbūt tų pastangų iš mūsų pusės netgi per mažai ir kada mūsų valstybė šiek tiek geriau tvarkysis savo vidaus reikalus, manau, kad mes būsim pajėgus prisidėti daug labiau prie būtent mūsų
mūsų žmonių, kurie yra lietuviai, kitose šalyse kultūrinio gyvenimo, švietimo klausimų ir finansinė prasme, ir dėmesio prasme. Tai aš nemanau, kad to užtenka, bet vėlgi šito dalyko niekaip su tuo nesiečiau. Nes nemanau, kad tai kaip nors susiję. Aš manau, kad tie žmonės, kurie pateikė tokią siūlymą Lenkijos Seime, jie iš viso apie Lietuvos santykį su lietuvių kilmės žmonėmis Seinų, tai Punsko kraštuose nelabai tikriausiai domėjosi. Ir paskutinis klausimas, ką jūsų vyriausybė ir žinoma ir Seimas galėtų padaryti, kad santykiai su mūsų kaimynais, Lenkais ir Latviais, kurie šiuo metu, aš pasakyčiau, yra daugiau jokie, ypač su Latviais, lyg ir bandėm kažką padaryti, bet taip kažkokios karštos meilės nėra, kad jie būtų iš tikrųjų tampresni, glaudesni ir broliškesni. Tai su Latvijos tikriausiai situacija yra tuo palanki, kad Latvijoje valdžioje ir Seimo pirmininkas, ir vyriausybės vadovas, ir prezidentas yra valstiečiai žalieji. Tai yra mūsų broliška partija, mes pasistengsim tą išnaudoti Lietuvos ir Latvijos naudai. Bet kokiu atveju reikia ieškoti sprendimų, kurie būtų abiem šalim naudingi. Tai čia būtų toks komentaras. Latvija, matom tokią galimybę ir labai džiaugiamės, kad ten broliška mums partija labai panašių pažiūrų ir šiandien yra valdanti. Dabar grįžtant prie Lenkijos, tai bet kokiu atveju abiejų Seimų, abiejų vyriausybių, abiejų šalių pastangos, jos turi išeiti iš tokio bendradarbiavimo, kuriame nebūtų spaudimo. Tai mes tikrai turim ir galim ieškoti ir jų pusėje, ir mūsų pusėje tų kelių, bet neišinant iš to, kad jūs privalote. Tokios nuostatos šitoj vietoj negali būti, nes mūsų santykis istoriškai yra toks, kad mes turim išeiti iš viens kito supratimo, iš kaiminystės tokios draugiškos, bet ne iš to, kad didesni, mažesni, mažiau svarbus, daugiau svarbus. Tai yra ta politika, toks tonas nebūtų priimtinas. Ir aš, sakydamas savo nuomonę, galiu pasakyti, kad labai tikiuosi, kad Lenkijos kolegos Seime, jie supranta tai, kad mes gyvenam 21 amžiuje ir šiandien mūsų visų demokratinis procesas yra toks, kad mes turim ieškoti sąlyčio taškų ir kuo mažiau naudoti kažkokiu tai spaudimo priemonių, būtent kalbant galbūt ir apie kitų raidžių naudojimą ar ten pavadinimų rašymo klausimus. Mes galim ieškoti įvairių sprendimų, yra pavyzdžiai ir Latvijos ir kiti, kuriuos galim pritaikyti, bet šiuo atveju labai reikia tikėtis, kad tai, ką galėjo ir padarė Lenkai, tiko, tai yra Latvijai šiuo atveju dėl kalbos pavardžių rašymo, kad tą padarius Lietuvoje, kas nepažeistų mūsų interesų, kad tai turėtų tikti ir Lenkijai, nes jeigu vieno valstybė tai padaro tinka, tai mano nuožiūra turėtų tikti ir mūsų atžvilgiu. Kiti argumentai, kad čia yra daugiau lenkakalbių žmonių negu Latvijoje, jie nebūtų labai logiški, nes iš esmės mes turim ieškoti to kelio, kuris priimtinas abiems šalims. Tikrai kai kurie sprendimai labai nelengvi, bet kompromisų reikia ieškoti abiems pusėms. Jeigu to nedaroma iš vienos pusės, tai niekada niekur nebus padaryta. Ačiū, ponia Ramūna, jums už atsakymus. Linkiu sėkmės ir iki pasimatymo. Iki pasimatymo. Ir tai buvo mūsų pokalbis su Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos pirmininku ir frakcijos Seime vadovu Ramūnu Karbauskiu. Audrys Antanaitis, Arūnas Sartanavičius specialiai Alkui iš Lietuvos Respublikos Seimo.